belong to you. Kaip ir matėt, iš visų mūsų praeitų video mes esam Kroatijoje. Ir šitas video yra būtent apie tai, kodėl mes čia esam, ką mes čia veikiam, kiek laiko mes čia būsim. Ir suradom savo vietą Sevide. Mažas miestelis, kurio paieškos truko nei daug, nei mažai, bet buvo išties smagu. Tikrai linksmos paieškos. Šiandien turime pirmosius nudegimus ir pirmosius kartus ieškant būsto. Kadangi atostogos eina į pabaigą, bet mes nusprendėm, kad mes pabandysim apsigyventi šią Kroatiją kurį laiką. Tai šiandien važiuojam ieškoti, žiūrėti vietos, kad nebūtume be namė. Hi there. That's my house, yes. Okay. Pirmasis mūsų bandymas. Mus pastiko mielas vyrukas, kuris buvo labai nustebęs, jog atsirado žmonių, kurie ieško nuomos rugsėjo mėnesiui. Okay, but what the price? It's 30 euro too much. Okay, you can see. Yeah? You can see. Okay. Labai paprastas. Labai paprastas. Ta laiptinė taip sugundė iš pradžio, atrodo viskas taip gražiai. Turdokas. Bet, žiūrėsim, čia kaina, tai labai jau available. Ką kukomis apartmentas? Two bedrooms. Ai, no. I don't know, we were just looking for... Jau pasakojame, kad kroatai labai svetingi žmonės. Pakeliui sutikome moterį, kuri labai norėjo mums padėti. Viena bėda. Ji kalba, žinoma, tik kroatiškai. Looking for apartments. Lūkinė apartment. Yeah. Lūkinė apartment. Dol ima jedna lūka. Tu dol... No lūka. Lūkinė. Ja. No. Gledajuči. Gledajuči. Nie apartmane. Nie, jau sunku. Okay. Pala. Čia irgi labai didelė problema iš tikrųjų, jeigu neturi. Nei žodžių. Man pagal tas nevaldomas jokas ir negaliu. Kur mes čia einam? Labikis jokas. Visi kalba tik tais kroatiškai, sustojam prie kažkokio pasižiūrėti, ar čia ta vieta ar ne. Iš karto pagauna, sako, apartment, čia kažką, bet jie taip kroatiškai kalba, nieko nesuprasi. Tai nežinau, žiūrim pagal bookingą, bandom susirasti kažkokius, ką bookingas siūlo, nueiti ten tiesiai, paklausyti kainos, kad biški kitokios kainos gauti. Jo, pagal nuotraukas ieškom, tai bandom tai kažką surasti, žiūrėsim. Atėjusi dar vieną kiemą, mūsų niekas nepasitiko ir atrodė, kad čia jau niekas nebegyvena. Todėl nusprendėme pabandyti patikrintą būdą – šaukimą per langą. Dobar dan. Moment, I come in. Okay. Hey. Reservation and booking or no? No. Only looking. How many days stay here? I don't know, 2 weeks. Iš antrojo nuomininko veido vėlgi galite suprasti, kad rugsėjo mėnesį retas, kuris tikisi sulaukti gyventojų ir dar 2 savaitėms. 2 weeks. Yeah, we're... Field day. Yeah. We actually were looking for an apartment like for 2 weeks to a month. Pabandėme dar vieną vietą. Ir kaip supratote, čia įprasta kalbėti per balkoną. 3 rooms and 2 bathrooms. Aha. Po maksimum 20 dienų, tai būtų 405 eurų. Viskas, įsikraustėm iš paskutinės vietos. Dabar važiuojam apžiūrėti 3 butus. Turi vienas iš jų tik, nes kitai būsim benamiai. Šioje vietoje mus pasitiko itin mėla moteris, kurios nuomojamas butas tapo vienu mūsų favoritu. Nu taip, tai butas pats geras, bet aplinka nėra labai faina. Dar viena vieta ir dar viena kroatiškai kalbanti moteriškė. Welcome! How are you? Good. Yo, the time nice has passed. You. Hello, Mrs. First. Hello. Rafael. Višnia. Puškas. Visų pirma, atvažiavusi šią vietą, mus pastiko tiesiog nuostabi nuomininkė. Mes buvom jai kaip šeimos nariai, mes galėjom laisvai įeiti vidų, viską apžiūrėti. Jinai net pati pasakė, kad aš su jumis neisiu,
eikat, apsižiūrėkit, pasižiūrėkit, pasakysit, ar patiko ar ne. Iškart pasijautė šio miestelio dvasia iš būtent vieno pirmo žmogaus. Oh. Do you want to see the apartment? Yeah. You just haven't. I will not go with you because you know the way. Okay. Miestelis iš tikrųjų yra mažiukas, žmonių yra labai minimaliai, nes kaip pati nuomininkė sakė, čia nuo rugsėjo prasideda tikras ir nuostabus gyvenimas. Įsikūrėme bute, kuriame yra didelė virtuvė su valgomuoju, turime du megamuosius, o vienas jų turi netgi atskirą vonios kambarį. Taip pat papildomai gavome ir darbo kambarį, nes nepaslaptis, jog šiek tiek planuojame dirbti ir nuotoliniu būdu. Kadangi ne sezono metu visame name likome vieni, šeimininkė davė papildomų daiktų kambariams įsirengti, pavyzdžiui, kaip darbo stalai, kėdės ir panašiai. Taip pat turime ir mažą žaidimą erdvę. Ir žinoma, nuostabią terasą, kurioje kiekvieną rytą galime pasitikti su nuostabiu vaizdu, o vakarais palydėti gražiausius saulėlydžius. Tai keliauti ne sezono metu yra nuostabu ne tik dėl to, kad yra mažiau žmonių ir mažiau triukšmo, bet ir to pačiu mažesnės kainos. Tai visgi neišleidžiam daugiau pinigų negu Lietuvoje, bet papildomai gauname saulę ir šiltą jūrą šalia. Galit paklausyti, ką mes čia veiksim ir tikslaus atsakymo turbūt nesulauksit. Vienas iš didžiausių tikslų būtent yra pažinti šią šalį. Ir atostogų metu iš tikrųjų tu nepažįsti tos vietinės kultūros, ką mes norime padaryti čianais. Tai mūsų planuose yra irgi susipažinti su vietiniais gyventojais, kad galbūt jie parodys tam tikras vietas, ko tu nepamatai kaip turistas bėgdamas iš vieno miesto į kitą. Bet galiausiai ši kelionė tampa individuali kiekvienam iš mūsų, pažįstant vietinius, pažįstant kultūrą, atrandant naujas idėjas savo veiklose. Daug negalim pasakyti, ką mes nuveiksim ir ką padarysim šitoj kelionėje, nes patys tikslaus atsakymo nežinom, bet ko mes tikimės, kad pasikeisim, galbūt pradėsim kažkokias naujas veiklas, kurios mums leis ir toliau tęsti tokias keliones ir nebūti užsidarius savo rutinoje Lietuvoje, kaip esam įpratę. Tam mėnesiukui apsistosim Savidė. Šiaip norim pamatyti daugiau apylinkių, galbūt tokių net užslėptų ir net neturistinių vietų, apie kurias galbūt net niekas nežino. Viskuo, kas bus įdomu, juokinga, nejuokinga, dalinsime su jumis. Šiam atsakymu, neatsakymu video tiek. Ir iki susitikimo kitose mūsų video.